Iš esmės, šitos rungtynės su Ukraina lyg tai mažai ką nedaug ką lėmė, bet kodėl jos taip nepasisekė? Kam jiem nepasisekė, kodėl? Na, kaip mes laimėjom, kaip nepasisekė? Taip, bet taip sunkiai. Ką? Taip sunkiai. Ne, iš tikrųjų, jokio... Iš tikrųjų sunkiai, jinai gera komanda, jūs matėte, jinai apžaidė serbus, kitam pogrupį apžaidė, išėjo, tai jinai gera komanda, tai be abejo mes turim save kaltinti, kad mes pradžioj nesusikoncentravę žaidėm ir taip toliau, bet kad svarbiausia, kad laimėjom, bet labai svarbu, kad mes padarytume po šių varžybų kitom varžybom išvadas. Todėl, kad jeigu mes išeisim ketvirtfinalį taip žaisti, tai čia gali tragiškai baigtis. Bet turbūt ketvirtfinalį neįmanoma taip išeiti žaisti. Nu, vis tiek, treneris ir sakė, net motivuoti nereikės, nes vyrai iš jūsų išeis. Nu, tai be abejo, mes turim patys suprasti viską. Ir aš tikiuosi, kad kiekvienas suprasta. Be abejo, mes nejautėm tokius gal kažkaip tai nepajutom to svarbaus to varžybų svarbą. Už tai gal taip. Nu, nežinau, dabar biškį pašnekėsim tam su vyrais, kaip kas. Biškį per kepinis duosim tam. Jūs iš esmės visi atsisakote pasakyti, kokio jūs varžovo norėtumėt ir kokio nenorėtumėt. Tai galbūt dalčiau. Oi, ačiū už to klausimą, bet žinot, kaip būna, kada rinki priešinką. O, gavai tą priešinką. Ai, tos gavom, gerai, tada žinot, mūsų oki visą jie silpnesnį atrodo, mes nesusikoncentravę išeinam ir... Tada koks pats stipriausias tenais, kad gauti tokį, kad kovoti iki iš paskutinių? Stipriau, visi ten nėra, jau dabar nėra silpnų varžovų. Tie patys italai kokie, ar jie gali primėtyti tritaškių ir nuvažiuosim galvą nusileidį. Turim būti vertinti kiekvieną varžovą. Slovėnai, jie namė, tai čia vienareikšmiškai prieš tokį komandą, tai tu dvigubai turi motyvuotas. Todėl, kad jie žais ant emocijų, jie ir turi gerą komandą talentingą ir dar ant emocijų žais. Tai tie patys chorvatai, čia jugoslaviška mokykla, nu visi, o apie ispanus iš vis nėra ką šneikė. Čia dabar visi, kas papuolė iki ketvirtfinalį, čia visi... Tada kitaip paklausim. Ar tenais galvoja apie tai, kad nesusitikti su Lietuva? Aš manau, kad galvoja. Ypač mes šitą pogrupį sužaidėm gana neblogai ir solidžiai, aš skaitau. Nepaisant šių varžybų, gal kažkam atrodė, kad lengvai bus. Bet aš manau, kad mes sužaidėm solidžiai ir galą vėl sužaidėm užtikrintai ir laimėjom. Tai aš manau, kad turi priešinkai pribijot mūsų biškį. Dar šią dieną prieš rungtynes matėm treniruotėje, turite pažįstamų Ukrainos komandą, draugų kažkokių. Ką šnekėjot galbūt ten, jie žadėjo kažką mums, ar jūs pažadėjot, ar tu čia į priešinkai? Ne, perspėjau, kad mane pasitiktų solidžiai tai Ukrainai. Kaip čempioną Europos? Nu, daug dėvė, jūsų žodžiai dėvų jausis, bet daug dėvė. Stengsimės.